vakarą aš jus noriu pakviesti į vieną iš įsimintiniausių aukcionų jūsų gyvenime. Aš kaip šio aukciono vedėjas patikėjau savo bei savo gražiai asistentei bei žmonai Jessicai užduotį surasti ir pateikti jums pačius geidžiamiausius eksponatus iš viso pasaulio, kurie tikrai nepaliks abejingų. Taip pat noriu jūsų pažinti su savo asmeniniu sargybiniu Kieša, kurio rankose matote lagaminėlį, kuris šio vakaro eigoje bus pripildytas rasos doleriais. Nu, o lagaminėlio saugumu pasirūpins pats Kieša. Taip pat noriu priminti, jog visi pinigai surinkti šio vakaro metu bus skirti VDU Rasos gimnazijos renovavimo paramos fondui. Jeigu esate pasiruošę pasišvaistyti rasos doleriais, kviečiu pradėti šį absoliučiai unikalų vakarą. Įneškite eksponatus. Taip, pirmasis mūsų šio vakaro eksponatas. Daugelė šalių jis yra pripažintas kaip vienas iš naujausių pasaulio stebuklų. Nuo jo kokybę gali užtikrinti kiekvienas turėjęs progą jį pasimatuoti. Tai yra gimnazijos direktoriaus švarkas, o taip! Taigi švarko aukcioną pradėsime nuo $100. Kas nuo $100? 100, 200 dolerių, 120 dolerių, 3, 400 dolerių, 500 dolerių, 700, 800 dolerių, 900 dolerių, 1900 dolerių, dabar duota poniai su raudona suknele. Nuostabu, nuostabu. Tai antrasis mūsų šio vakaro eksponatas. Jos blizgėsi nori būti spirginami visi, kurie žino, kad jie egzistuoja. Na, o jos tiksli vertė negali būti apskaičiuojama jokiais kompiuteriais. Tai yra VDU Rasos gimnazijos krepšinio komandos laimėta taurė, prie kurios prisidėjo pats Mantas Kalnietis, o tai! Taigi taurės aukcioną pradėsime nuo 400 dolerių. Kas duos 400 dolerių? 400? 500 dolerių! 1000 dolerių! 300 tūkstančių dolerių! 40 tūkstančių dolerių! 1,40 tūkstančių dolerių! 50 tūkstančių! 80! 100 tūkstančių dolerių iš Kiešos! Parduota Kiešai! Sveikinu, Kieša. Pasimėj, atsiskaityti gali tik rasos doleriais. Taigi, trečiasis mūsų šio vakaro eksponatas. Jos istorija yra persmelkta įvairiais mitais bei legendomis, kas ją pačią padaro tiesiog dar įdomesnė. Na, o kaip matote, ji yra tiesiog neįkainojama. Tai yra VDU Rasos gimnazijos klano herbas, o tai! Taigi herbo kainą pradėsime nuo 1000 dolerių. Kas duos 1000 dolerių? 1000 dolerių? 2000 dolerių, 100 tūkstančių dolerių, 500 tūkstančių dolerių, vienas taip, milijonas negali būti milijonas, mes tokiam sumom nepriemam bonas. Nepriemam dėja, kas duos 500 tūkstančių, 600 tūkstančių dolerių, parduota ponui sėdinčiam tenai su mėlynais marškiniais. Kaip mūsų tos asistentės gražiai vaikšto, ar ne? Taigi, ketvirtasis mūsų šio vakaro eksponatas. Jis yra trankus, garsus. Nu ir jo nori kiekvienas muzikantas šiame pasaulyje. Tai yra gimnazijos būgnas, o taip, mėly žiūrovai, o taip. Taigi, būgno kainą pradėsime nuo 100 tūkstančių dolerių. Kas duos 100 tūkstančių? 100 tūkstančių dolerių. 300 tūkstančių dolerių, 300 tūkstančių dolerių, 300 tūkstančių dolerių, 3 parduota ponui sėdinčiam trečioje eilėje. O tai! Na, o pabaigai pasilikome tikrą desertą. Jos rėmelis yra inkrustuotas 24 karatų auksu. Na, o jį pati yra tiesiog neįkainojama. Tai yra įrėminta pelėda, ponai ir ponios, o tai įrėminta pelėda! Taigi jos kainą pradėsime nuo 200 tūkstančių dolerių. Kas duos 200 tūkstančių? 500 tūkstančių dolerių. Ar girdėjau 800 tūkstančių dolerių? 800 tūkstančių dolerių.
postać już Marku Benoît, ale ja o tej! Prašome susimokėti iškart gavus eksponatą. O taip. Prižiūrėk, asistentė, ar jis tikrai pagaus pinigus, nežinau. Kažkoks įtartinas tipas. Taigi, mėlyjei ponai ir ponios. Šį vakarą pardavėme jau visus aukciono eksponatus. Taigi, vakaro pabaigai siūlau pažiūrėti į sumą, kurią surinkome. Kieša, parodyk visą sumą. Oi, Kieša. Taigi, visą pinigų sumą pamatysime šiame ekrane už 3, 2, 1 visą surinktą sumą. Ir tai yra beveik milijonas dolerių, ponai ir ponios. Dėkojame visiems pirkusiems šį vakarą ir linkime gero vakaro. Iki. Atsiprašome, kad pertraukėme programą. Specialus žinių pranešimas gauta karšta informacija. VDU Rasos gimnazijos fondas pranešė, jog vakar vykusio aukciono metu buvo surinktas beveik milijonas dolerių, jų taip ir nepasiekė. Buvo kreiptasi į policiją, kur pradėjo iki teisminį tyrimą. Mums pavyko išsiaiškinti, kad aukciono organizatorius Stanislavas Maksimavičius tada ir kitose įprastose vietose taip ir nepasirodė. Lagaminas su pinigais bei jo asmens sargybinis taip pat dingo. Vienintelė įvykio liudininkė įvardinama Stanislovo žmona Jessica. Policijai priėjusią aklavietę buvo kreiptasi į agentą 0027 ir jo komandą. Agentas Ridas Melojus, pravardė Liūtas, kodas 0027. Gimė 1995 metais Kaune. Šeimyninė padėtis vienišas. Po tėvų žūties apiplėšimo metu užaugo klausučių vaikų globos namuose. Mokėsi visur, studijavo viską, baigė viską. Pasižymi super aukštų intelektų, ypatingais dedukciniais sugebėjimais bei išskirtiniais koviniais įgūdžiais tiek su ginklu, tiek be jo. Pliusai – gražus, protingas, pavojingas. Minusai – nerasta. Thank you.